Žalgirio registruotas į šį mačą krepšininkas iš Eilutės. Marius Grigonis, ypač kai Žalgirio antrosios linijos krepšininkai neužsikabindavo. Čia 2-2 žingsnių nėra. Taškų taip pat. Iškyla aukščiau už visus Marius Grigonis. Ir dar kartą Grigonis, priminsiu, kad Egidijus Dimša negali padėti savo komandai šiame mače. Čia Marius Grigonis. Planovas po krepšių negauna kamulio, reiškia yra planas B. Marius Grigonis ties baudos linijai. Žais su Šiauliais. Tai bus jau kita savaitė, o čia prarastas kamuolys ir iš Eilutės metantis dabar. Marius Grigonis. Grigonis žaidė į kūną, laukia kontakto. Na, konkrečiai, manau, jūs turėjo manyje būtent Leo Westermaną ir Voltoną. Čia to tarpu Grigonis paliktas visiškai laisvas. Nėra toks, kokio galbūt norėtų. Antanas Reika ir Šiaulių ekipos ir gali. Čia Marius Grigonis. O Marius Grigonis, jis pradeda ketvirtąjį kelinį taikliu metimu ir vėl statiška pasyvi Šiaulių gynyba.